nevažiuoju, tiesiog suvarai. Kas nutiko? Greičiai nepadėjo. Klausyk, gal važiuok tu pirmas, nes aš už tave juodą darbą visą nudirbu. Tu jaunesnis. Ne, aš pensininkas maniau, 55. Anksčiau pensiją išėjau. Čia, supranti, Husqvarna važiuojam, ne aš. Husqvarna, o beje, kur tavo beta? Beta senutė, blėt, numyra, kurva. O kas nutiko? Tai dar neaišku, kas nutiko. O prognozės? Nu, greičiausiai grynas. A. Lemba, aš taip, supranti, suspaudęs kojas važiuoju, kad užspaudžiau stumoklį, lemba. Ir užklinėjo. Nu, ir užklinėjo.